Labas vakaras, sveiki atvykę į Alytaus areną, teletiltų iš Kauno Žalgirio arenas keliamės būtent į Alytaus miestą, bet seif Lietuvos krepšinio lyga. Ir... Pokyčių sudėtise, tuomet daug problemų darė Alytaus komandai Paulius Petrulevičius, jo jau nebėra, bet Dešonas Freimanas įsiliejo. Du varžovus pritraukė Taylor'as, Keiverio geras perdavimas Žukauskui ir dar vienas tritaškis. 30%. Davisonas suklaidino Keiverį, geras perdavimas ir čia Dešonas Freimanas. Žukauskas atėjo ten į pagalbą dualą. Atsitraukęs Lambrechtas dabar buvo nuo Žukausko ir dar vienas vilkų tritaškis. Po driblį. Freimanas, dar vienas jo reidas. Vėl du varžovus pritraukė. Šį kartą nepataiko. Proga žaisti greitai. Oi, oi, oi. Valinskas. Ieško Rodrygėšo, šis bandė taip bus neįgrūsti kamuolį iš viršaus. Prie jo Žukauskas. Panašu bandys žaisti pats. Žagaras meta atšokęs, meta taikliai. Prieš aštuonės nevėžio optibet. Keiveris. O, ir čia štai toks Jeffrey Taylor. Neleido lengvai priimti kamuolio ir paskui jau Žagaras pasidarbavo, bet klysta ir pats Latvis. Labai nuspėjamas jo perdavimas ir dėjimas. Dėjimas. Žagara ir toliau. Saugo Beručko ir čia labai gražu. Viena ranka. Wagneris Žukauskų, šis iš toli. Taiklus metimas. Wagneris. Turi centimetrų pranašumą prieš Freimaną, nusimetė Žukauskų, šis Juškevičiui. Klaidų dabar, tas rezultatas jau pasiektas įpusėjus trečiajam kėliniui. Kaip sėkmingai įveikė varžovus spaudimo Kėdainių komandą. Vos nenubaudė tokiu epizodu varžovų kėdainiečiai. Žagaras. Šis kėlinys bus labai įdomus. Žemaitis vienas pats. Tayloras. Randa Baknerį, perdainas nežiūri 12. Čia vėl vilkų spaudimas ir vėl pavyksta perimti kamuolį. Keiveris iš kampo, manau, kad deda tašką. Keturi toks ketvirtojo kėlinio rezultatas. Davisonas įveikė žemai, tai meto atšokęs. Keiveris. Erkus Kumpys iš kampo, 3 taškai. Paskutinio į ketvirto kėlinio minutę. Dar kartą Herkus Kumpys ir vėl pataiko. Du tritaškiai išėjo. Atrodo, kad taip bus dedamas kamuolys. Ir tai yra finalinis šių rungtynių rezultatas 94-73. Treneriai spaudžia vieni kitiems ranką.